Sveiki visi, sveikinuosi iš mašinos, galima sakyti, čia bus mano naujieji namai kuriam laikui. Iš tikrųjų, kurį laiką nesimatėm, nebuvo video, buvo kiti dalykai, buvo prioritetiniai svarbesni dalykai ir dėl to negalėjau, sakykime, visko taip imti ir daryti. Turėjau atsirinkti prioritetus, kas man svarbiau ir panašiai. Ir šį kartą video nebuvo tas dalykas, buvo tikrai svarbesnių reikalų. Bet dabar, iš tikrųjų, su gerom naujienom, kovo 11, kovo 18, skrendom su draugais į užsienį, turėsim savaitę laiko pamatyti gana daug, įdomu, kiek spėsim, bet ketinu taip pat filmuoti, kasdien kelt vlogus, tikiuosi, man pavyks, žiūrėsim pagal aplinkybės. Ir noriu pasakyti, kad kovo 19, tada jau išvažiuoju solo su mašina, į savo nuotykius, kaip sakant. Varysim ieškoti nuotykių, varysim keliauti, patirti tikrai daug įdomių dalykų, lankysim objektus tokius, sakykime, šiek tiek išskirtinius, su įdomia istorija ir panašiai, tai tikrai bus vlogų. Stengsimės palaikyti austrišką režimą. Tai dabar leisiuosi į keliones. Tai iš tikrųjų su ta žinia, kad tikiuosi keliausit kartu, tikiuosi patiks, tikiuosi žiūrėsit ir ačiū, kad esat ir pasubscribinkit, kas dar nepadarė to ir tiesiog laukit vlogų. Tai va, tai tą ir norėjau pasakyti šio video tokiu greitu ir dar norėjau pasakyti, kad nebuvo Talino, nebuvo to raido Talinas Vilnius dėl to, kad realiai susirgau, po Labanoro video susirgau ir gana stipriai ir kokias 2-3 savaitės. Va dabar pirma savaitė, kai jau, sakykime, jaučiuos jau geriau, bet dar visiškai jėgos pilnai vis tiek neatsistatė. Tai va, ateinantį savaitgalį dar į Birštoną pailsėt. Šiek tiek pabūsiu Birštone savaitgalį ir tikiuosi jau, kai pradėsiu savo keliones, tai visos jėgos bus grįžusios ir panašiai. Ir tai va, tai tokios naujienos, nieko baisaus, kartais ne viskas pavyksta, kaip planuoju, bet svarbiausia, dabar orientuojuosi savo artimiausius tikslus ir jie jau greitai prasidės. Tai va, tikrai, tikrai ačiū, kad esat, būkit toliau, tikrai tikiuosi, bus įdomu tai, ką aš darau ir seksit, ką aš darau, tai ruoškitės, bus video, bus vlogai, bus kelionės, bus nuotykiai, tikrai. Tai va, ačiū jums, ačiū, kad esat, pasubscribinkit, kas dar nepasubscribino ir iki greito.